draugai, tai šiandien Komodo turas, tiksliau dar net į 6 skirtingas vietas. Lauksim, bus ir nardymo, ir haiko, ir pakas Komodo varanai, tai visos dienos turas. Kaip matot, lengvas kruizėlis žinais, toksai katelis. Mūsų 28 žmonės, tai ir vietinių, ir nevietinių, europiečių, žodžiu, visą kebrytę. Tai laukia. Nu štai, pirmoji sala padar, vadinasi su clear, clear vandenuku. Tai čianais sakė, bus pirmasis mūsų haikas, tiksliau vienintelis haikas. Ir 9 valandą turėsim būti vėl čianais. Tai dabar yra pusė 8. Turim pusantros valandos haikui. Įdomus faktas tai, sako, kas su dronu. Sako, aš su dronu. Sako, jeigu norit skraidyti visai dienai, ta prasme, visos ir kitose salose, tai vienai dienai 1 milijonas 60 eurų. Toksai yra mokestis, kad skraidyt su dronu. Tai nežinau, neapsisprendžiu, ar verta skrist, ar neverta. Bet turbūt, kad verta. Iš kitos pusės visas turas 1 300 000. Tai dar papildomas 1 000 000 už tai, kad tiesiog su dronu paskraidytai. Nemažai grežia. Nu, draugai, viršūnė. Easy, ta prasme, galėjau čia ir užbėgti, bet šiaip va, šnekučiavomės, vyrukas iš Baltarusijos, paskui vyrukas iš Olandijos, tai va, taip pat diskutavom apie visokius dalykus, apie dabartinę situaciją, tai sakė, žmonių nuomonė tikrai nekokia, va, pats turėjo išvykti iš šalies, kad pasišalinęs, sako, tragedija valstybei. Visi žmonės protestuoja Baltarusijoje. Tai va, taip va ir susitikom ant kalno. Ir dabar turbūt keliausim į Pink Beach'ą. Rūžavas paplūdimys, kuris net kažkiek matosi iš čianais, kad yra rūžavas, tai šitas. Man atrodo, čia mūsų įsekantis topas. Iš tiesų čia viena sala. Tai iš čianais pakelsiu droną, nes čianais dar nespėjau gauti leidimo dronui. Nes kažkaip nespėjau ir susimokėti valtyje. Ir kai jau norėjau kelt droną, sakau, aš susimokėsiu, kai nusileisiu. Ne, dėja, man bosas sakė, kad turiu pamatyti dabar tavo leidimą. Jeigu ne, nu, sorry, aš tada kenčiu nuo savo boso. Nu, okay, sakau. Tai nemanau, kad čia labai praleidau didelę progą. Nes dar šitą salą plauksim iš kitur. Tai bus dar progų paskraidyti, bet šiaip. Labai panašu, kažkiek panašu į Lofotenus, tas toksai vandens ir kalnų kontrastas, tik tais klimatas kur kas šiltesnis ir daugiau šansų, kad čianais bus 99% geras oras. Norvegijoje taip nebūna, bet iš kitos pusės lietuviam tai puiki proga nukeliauti į Lofotenus, kurie iš tiesų nėra toli nuo Lietuvos, apie 2000 km, tai galima nuskrist, galima nuvažiuoti automobiliu. Ir principio tokius pačius vaizdus pamatyti, tik tai su atšiaurumo prieskoniukais. Bet šiaip vaizdas super, super. Daug rangerių, tai čia nepraslys, tai praskridę su dronu Tichare, tenka būti matomam iš tiesų. Nu ką, viskas, haikas baigėsi, lengvai viską, daviau 1.5 valandos, tai viską suvaikščiam iš tiesų per pusvalandą, tai galėjom daug fotkinį, filmuot, fotografuot, easy laikas, dabar varysim kažkur kitur. 4 hondos po 150 arklių, tai užtenka power, užtenka. Thank you.
panardėm. Gavom valastus, akvalangą, visą įrangėlę, bet pairis tas, kad pamiršau GoPro. Bet turiu, nu, ne tai kad pasidžiaugt, bet kai nardžiau Weg Island, Weg saloje, tenais pačioje šiaurėje, tai buvo žymiai gražiau, ir koralai, ir žuvis, žymiai tikrai čianais, taip, ta prasme, žmonės ne dėl to čianais atvaro, čia atvaro dėl Pink Beach'o, tai kiek matyt iš drono, tai tikrai paplūdimys yra rūžavo atspalvio, ir tai yra dėl koralų, toksai smėlis susidaręs, ir net jeigu atidžiai ir pasižiūrėjus vandenyje, matosi. Raudona net. Vietomis net raudona. Ir todėl šitas paplūdimys vadinasi rūžavasis paplūdimys. Žiauriai gerai atrodo. Gera atmosfera. Gera kompanija, geras vanduo, kosmosėlis. Tai sakė, klausė, kiek norit pabūti. Paskui dar keturis snorklinsim. Nu, sakom, valandą. Mes sako, vieną, dvi valandas, valandą. Užtenka iš tiesų, nes koralai ir žuvis nėra tiek įspūdingi, kad šiandien snardyti valandų valandas ir ten gerėtis. Iš tiesų užtenka 20 minučių praplaukti ir jau, principe, pamatai, koks įdugnas, kokie koralai, kokie žuvis. Bet anuojam vietų žymiai geriau buvo, bet džiaugiuosi, kad su dronu pavyko smagiai praskristi. Nu, paplūdimėlis buvo super. Sakykime, visokiai. 10 balų. Ir dabar atkeliavom į Komodo. Jau salą, visai šalėjimai čianais. Ir eisim į turą, neleidžia eiti po vieną, čia nais jau daugiau saugumo reikalavimo, nes nu, yra įvykę atsitikimų, kai žmonės buvo arba apkandžiuti, arba net ir suvalgyti, būtent Komodo drakonų, žinoma, tai vyko vos keletą kartų per paskutinius grubiai 30-50 metų, tai sakykime, dabartiniais laikais gal mes labiau sargus. Esam ir labiau visą infrastruktūrą išvystyta, bet būta ir prancūzų turistų dingusių, tiek pat ir būta pačių vietinių gidų irgi dingusių, kai netyčia, ta prasme, tyčia iš pasalų užpulti komodų varanų, tai būta tų tokių incidentų, bet bendrai, šiaip, jeigu grupiai, protingai, atsargiai laikantis atstumų, galima saugiai juos pamatyti ir apžiūrėti. Let's go! And on the other hand, why are we taking pictures of the sculpture when we'll see in like 5 minutes the real one? If we're gonna see them. Yeah, we'll see them. You know how many people do medium trek? Medium trek on the option? Left side? Okay. Short, that is basically you go short, to there and then yeah. You... Yeah, so and short, yeah. Short and medium is out of the options of having you do. Medium is 2 kilometers, right? Yeah, 10 to 5. Yeah. Tai medium 2 km, šortas tai čianais 2, ai ne, medium 2,5, tai beveik tas pats. Jo, beveik tas pats ir yra long adventure track, 8 km. Ir adventure track yra 10 km. Ir yra long track, ai, adventure 10, long track 4,5. Jo, tai žodžiu, gali pasirinkti kurį nori, bet kokiu atveju turi keliauti su gidu. Gidas turi baslį. Ir tas pagalys iš tiesų laiko atstumo tarp tavęs ir drakono, ir varano. Bet jo neduoda turistam, tik tais gidai. Dalis Hebros pasirinko trumpai maršrutą. Mes einam vidutinį, 1 valandą. Per džiunglės. Yra ir gyvačių, ir bufalų, ir šiaip čia viskas yra principe laukinė. Gamta, tai va, mažas plotelis administracijai va prie kranto ir viskas, o paskui jau čia prasideda
laukinė gamta. 100% they can survive. So except they are carnivore, they are cannibals too. Mm. So when the time, even their own mom will be come to the nest to kill their own baby. So that's why when they start hatch from their eggs, they will start running, climb up to the top of the tree. Mm. Living on a tree 2 to 3 years. Mm. They feed on caterpillars, small geckos, and the eggs of the small birds. Nu kol kas komodo drakono nematėm, dabar elnės stovi va priešais, kuriuos taip pat medžiojam. Jo, tai varanai daug apuola ir elnius, ir laukinius šernus, ir netgi bufalus. Tai jiems nelabai yra pavojų, jie čionais vieninteliai. Apskritai, komodo varanas yra didžiausias driežas pasaulyje. Nu, tik kiek mes pamatysim, dar trekas nesibaigė. Ok, vieną radom. Damn! Crazy! Hey, oh, climb, dry climb, baby. Whoa. Guys, you can take photo video. You can pet him. Crazy. It's like 2.5 meters. Something like that. Oh my god. My group here, please. This cross. Hello, bro. And so. Oi, bro. Makar crying. Kenapa, Di? Hey, ana pelan tadi sama dia. Dinozauras visiškas. Tai jie gali užaugti iki 3 metrų ir vidutiniškai patinas sveria apie 80-90 kg. Lewat sini aja, Bu. Eh, nasa. Nerealiai. Nu jie, jau įlindo į džiunglės. Crazy. Tokia didžiulė, ta prasme, kosmosas. Tai, kaip ir minėjau, jie buvo pirmą kartą pastebėti, atrasti Olandų 1910 metais ir po 2 metų jau iš tiesų prasidėjo turizmas. Ir 27 metais pirmą kartą buvo vienas paimtas į nelaisvę. Nu jame atidarytume zoologijos sode Londone, jo, 27-aisiais. Tai iš tiesų jau geras šimtmetis, kaip jie yra žinomi, tačiau buvo daug sprendžiama, kaip jie grobuonis, nu jie, ja, jo, grobuonis, kaip jie maitinasi, tai jie turi tiek ir bakteriją, kiek rašoma, tiek ir turi nuodus, kur jie suleidžia ir pakelia, ne, sumažina kraujospūdį, neleidžia kraujui krešėti ir finale gaunasi, kad gyvūnas arba žmogus netenka labai daug kraujo ir finale numiršta. Tai kartais tiesiog, kadangi jų burna nėra didelė, jie negali taip stipriai sudraskyti savo aukos kaip liūtai, tigrai ir panašiai. Tai būna, kad įkanda, tiesiog kažką išplėšia,
gyvūnas nubėga ir jie gali sekti net 3 dienas ir dar daugiau, o savo auką užuodžia tarp 5-10 km. Ir galiausiai gyvūnas nugaišta, jie ateina, bandomis maitinasi taip pat ir suvalgo. Ir šiaip pagrindinis jų maistas yra dvėselena. Bet jie yra ir barakudos. Jie valgo saviškius, valgo savo vaikus, valgo savo kiaušinius. Tai iš tiesų patelė stengiasi dėlioti kiaušinius labai slaptai, net kartais sukuria klaidinančių lizdų. Ir tik tais viename jų paslėpė 20-30 kiaušinių per metus, tiek padeda rugsėjo mėnesį maždaug. Ir kitą mėnesį ateinančius birželį, gegužį, birželį, liepą iki pat rugpjūčio vyksta poravimosi metas. Tad deda kiaušinius ir po 8-9 mėnesių gimsta jaunieji komodo varanai, kurie randami būtent tik tais komodo saloje ir dar keletą aplinkinių salelių. Užauga, tiksliau išsirita, apie 30-40 cm dydžio. Ir iš tiesų jie yra labai lengvas grobis bet kam. Tai ateinančius keletą metų, 2-3 metus, jie gyvena medžiuose. Jie gerai laipo medžiais, tai tuo pačiu ir taip apsisaugo nuo visų, pagrindė visų savo plėšrūnų, savo priešų, kol subręsta, o pilnai subręsta per 8-9 metus, iki kol vėl gali poruotis. Tai patelės faktas mažesnės būna, apie 2,5 metro, o patinai užauga apie iki 3 metrų ir sveria realiai kaip suaugęs žmogus 8-9 kartais, man atrodo, rekordas 133 kg. Tai rimti padarai, bet kadangi jie nėra labai greiti, bet žmogų gali pagauti, jie puola iš pasalų, kadangi jų oda yra tokia kamufležinė pusiau, tai jie tyko ir tada puola. Negali ilgai vaikytis. Ir kiek radau informacijos, kaip pasprukt nuo komodo drakono, komodo varano, jeigu tave užsipuolė, tai negalima bėgti tiesią liniją, nes tada jis tave pagaus. Turi zigzaguoti. Kai bėgi zigzagais, jisai negali taip greitai bėgti, plus ir orientacija sutrinka, ir tada turi šansą išsigelbėti. Fotosiena. Padaryta. Hebrytė fotkinas. Nu, nežinau, ar pamatysim mes dar kokį varaną. Iš tiesų, kai atplaukėm keltu, ne keltu, mūsų prabangių kateriukų, kiek tenais 40 vietų, sakė, telpa, bet mūsų 28 grupiai. Tai čia, na, jis matėm iš karto nuo molo vienas varanas vaikščiojo. Paskui, kol visas vyko instruktažas prie tos lentos, matėm vieną irgi nueinantį, bet kai apėjom visą 2,5 km distanciją maršrutą, nieko nematėm. Tai va, paskutiniu momentu va šitą dičkį pagavom, pamatėm, šiaip lembačkai, dinozauras, dinozauras. Ir dar įdomus faktas apie juos, kai juos atrado režisieriui King Kongo 1933 metų filmui, tai buvo inspiracija sukurti va King Kongo filmą, pamačius va šitus padarus, šitus driežus. Nes, nu, iš tiesų, realiai Godzilla's. Godzilla's. Vienas ten gulinėjo. Tai elnius jie valgo taip pat. Thank you. Okay, thank you. Thank you so much. Thanks a lot. Yeah. There's local markets over there. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Aišku, elnio taip greitai nepagausit, todėl aš sakau, jie, jų visas metodas puolimo tai yra pasala. Iš pasalų jie išlaukia, sulaukia tinkamos progos ir tada puola. Nu ką, hebrytė, kita vieta. Tai komodo salą palikom. Nes kadangi per visą dieną 6 vietos, tai nėra labai laiko daug stoviniuoti, valgyti, apsipirkinėti.
Tai praeinam, pasižiūrim ir plaukiam. Praeinam, pasižiūrim ir plaukiam. Vieniems tas nepatinka, man tai atrodo visai optimalus tas laikas šiandien. Nu, kiek tu priplaukiasi, kiek tu privaikščiusi. Aišku, gaila, kad tik tais vieną varaną pamatėm, nu, bet pamatėm tikrai. O dabar kitas taškas. Irgi nardyti, pamatyti koralų ir žuvyčių. Tai vaizdas kosminis, ta prasme, baseinas. Su smėlio juosta. Atrodo įspūdingai. Beje, klydau, kiekvienas variklis yra po 250, tai čionais yra, wow, 1000 arklio galių. Vaizdelis geras. Jo. Kaip iš Instagramo. Bet čia ne Instagramas, o realybė. Panardėm, paskraidėm. Kadangi neturiu GoPro, tai negaliu parodyti, ką mačiau dugne. Bet šiaip fainai, gražu. Dabar plaukėm į dar kitą vietą nardyti. Žodžiu, nardymo turas. Nu, tiksliau, komodo turas, bet su labai daug nardymo. Jo, vaizdas taip pasaka. Tuo paleis variklius. Laikas grįžti atsisėsti. Dari sini bagus banget. Okay. Let's go! So nice. Hebra ilsisi, jau net niekas nelabai ir nori nardyti, nes jau visi pavargo. Nu, iš tiesų, daugoką nardymo, tai buvom dabar Manta Rajos vietoj, tai Hebrytė kai kurie matė Rają, aš nemačiau, nu, ką padarysi. Sakė, įspūdingai atrodo ir labai greitai juda, tai tiesiog realiai 10 sekundžių pro tave praplaukė ir turi toliau plaukti, tai kitas bičas su valtelė plaukė ir realiai šaukia, kur jums reikia atplaukti. Nu, pakankamai viskas intensyviai vyksta, aš nespėjau pamatyti, nu, bet ką. Panas oras,
gera emocija, vaizdai gražus. Fainai. Nu ir principe tai įgyvendintas ketvirtas punktas, ką aš norėjau padaryti ir pamatyti šitoj kelionėj. Tai užkopti Krakatau, užkopti Merapį, užkopti Idžian ir Komodo varaną pamatyti. Viskas pavyko. Tai. Uhu. Negaliu skūstis tikrai. O šiaip bendrai turas tai tikrai vertas. 1 300 000, kaip kartojau, šitas visas turas vienos dienos yra. Tai čia gaunasi, kažinais gaunasi apie 70-80 eurų maždaug. Bet daug kas rekomenduoja imti 2-3 dienas, tada gaunasi, kad ir visokie kempinimai, ir vakarienės. Dabar tik tais pietus gavom ir sneksų su atsigėrimais, tik kavos iššovėm. Bet jau kai 2-3 dienos, nu jau, nežinau, ar valti miegi, šiaip gali būt, kad laive miegi. Ir gali būt, kad plauki va su tokiu Jacko Sparrow juoduoju perlu. Nu, visokiausiai tu turi yra, bet tada skiri kiekvienai vietai daugiau laiko, tai yra pliusų minusų, šiaip man tai užteko tas pertraukų laikas ir aplankytų taškų vietų skaičius irgi pakankamas, bet va, kas biškį labiau parelaksuot noriu, tai daug kas rekomenduoja 2-3 dienas imti turą, aišku, tada jau ten kaina 3, ten 5, 2 milijonai, tai čia kas gaunasi principe nuo 120 iki kokio turbūt 2,5 eurų žmogui. Hebra šokinėja. Na dabar tikrai greituoju metu nekeliausiu Indoneziją, bet sakiau, jeigu kada vėl jau keliausiu, tai turbūt tas keliavimo metodas ir principas bus, tai tyrinėti mažas salas. Pabūt savaitę vienoj, savaitę kitoj, 2 savaitės dar kažkokioj. Realiai keisti mažas salas kas savaitę, kas 2, nes realiai pamatysi ir daugiau egzotikos, mažiau žmonių, mažiau užterštumo oro, ta prasme, daugiau relakso, daugiau egzotikos, nes jau tas didžiasis salas, sakykime, aš jau pakankamai pamačiau, o turistavimas tarp mažų salų, tai manau būtų optimaliausia. Pasiėmė motorolerį ir savaitę laiko. Lakstai po krioklius, paplūdimius, tyrinėjai, žvejoji, maudaisi, spearfishingas, čia irgi pakankamai populiarus. Tai toks būtų turbūt mano pasirinkimas ateityje tokiu metodu keliauti po Indoneziją. Viskas, grįžau, blemački, norėjau droną praskristi su droneliu ir čia nais netoli oro uostas, tai neleidžiu pakel dronų. Ten reikia, žodžiu, prašymą patvirtinti, bet numerį sufeilinau su telefono, tai rytoj bandysiu skraidyti su dronu. Tai viskas, turas baigtas, šiaip žiauriai fainai. Aišku, intensyviai sąlyginai, kaip ir vieną dieną, 6 skirtingas vietas aplankyti, apžiūrėti, panardyti, pamatyti, bet gal kurie labiau lazy, labiau tingus, tai taip, gal tada 2 dienų, 3 dienų, arba kurie šiaip nori su draugais palisėti, tada jo. Bet man kaip vienam žmogui pamatyti, patirti, užtenka dienos. Tai nereikėjo net sumokėti to 1 000 000 rupijų už drono kadrus. Kažkaip ten nieko nesakė, aš būčiau sumokėjęs, bet nieko nesakė, tiesiog 1 350 000 už šitą visą turą. Ir viskas, daugiau jokių mokesčių. Tai tikrai smagiai, susipažinau va ir su kompanija, tai va su Olandu, kuris gyvena Dubajui. Ir jau 6 metai tenai jis gyvena. Kripto verčiasi, sakė, mokesčių nėra Dubajui, tai labai patogu. Ir va su ukrainiečiu, kuris dabar gyvena Vokietijoje, ne ukrainiečiu, baltarusiu, kuris dabar gyvena Vokietijoje, tai varysim susitikti.
paskutinę vakarienę, jie rytoj išskrenda savais keliais. Vienas į Džakartą, kitas į Balį, o aš rytoj dar biškį čia lieku. Jo, tai atsisveikinsim, pavakarosim, tai pasikeičiau iš tiesų pas save į šitą visą hostelį, nesakau, ta prasme, atmosfera žiauri faina, vieta irgi graži, yra ir pūlas, ir stalo tenisas, tai sakau, visai ir kainas padorios, ir vaizdas geras, tai net nelabai ir verta kažkur kitur eiti, va net yra ir hamakėlį su vaizdu, tai žodžiu, kaip ir viskas good, turbūt susitiksim apie 7. Taip. Diena pilnai užskaityta, kaip ir sakiau, įvykdžiau 4. Punktą, ką norėjau padaryti šioje kelionėje. Dabar ramia dušė galėsiu keliauti į Džakartą atgal pas Vytautą. Ir tada jau tenais pašventinsim kelionę. Tada bus jau skrydis atgal į Lietuvą. Viskas, vlogas baigtas, susimontavau visus dalykėlius ir jau bus galima eiti ilsėtis. Tai buvo šaika atėjus, tai čia nais pavakarojom, pasidėjom, pavalgėm, smagiai. Ir viskas, likau dabar čia nais dar parai laiko. Bus good, biškiai atsipūsim ir tada jau prasidės nelengvas kelias atgal link Indonezijos sostinės Džakartos. Tai tikiuosi vlogas patiko, tikiuosi varanas patiko, vaizdai. Nu, vaizdai tikrai superiniai, ta prasme, sala, salos, vanduo, smėlis, wow. Super, super. Kaip iš atviruko. Tai šiandien buvo realybė. Jo. Vertas turas, savo pinigų, kiekvieno cento. Neveltų tiek kilometrų važiavau. 7800 iki čianais. Gerai, draugai, einu palsėti ir iki rytojaus.